Labas, čia Ramūnas. Ir pirmiausia, noriu padėkoti visiems, kurie sveikina, ir tau padėkoti, kad sveikini mane su gimtadieniu. Iš tikrųjų 36 metai ir gyvenime tikrai nuostabių daug dalykų paskutiniais ypač metais įvyko, va dabar esu parašiutininku. Netgi va, esu parašiutininkus, šoksiu su parašiutu. Pats jau turiu grinai baigęs esu parašiutininko kursus, tai tas mano gimtadienį kaip tik ir buvo noras, nes pradėjau šį rugsėjo, kada aš ten rugsėjo vidury kažkur ten, ne. Ir kitas dalykas, noriu taip pat padaryti tokią kaip ir surprizą visiems, kurie mane pažįsta, kurie mano mokymus galbūt ar tiesiog tuo, ko aš tikiu, dalinausi ir jiems ir patiko ir nori galbūt daugiau. Tai aš turiu du variantus. Yra, ir matote, puslapį štam, yra apačioje. Yra du variantai. Vienas tai yra atmerk akis visi mokymai. Ir čia yra mano 5 metų darbas realiai Lietuvoje, kur aš išleidau visą tą, sudėliojau tos žingsnius gražiai, tikrai sistemingai, visą tai, ką aš išmokau iš geriausių. Ane, dirbu Wall Street'o vilku ir Russell Brunson, vis dar dirbu. Toliau, aukščiausio lygio žmonėmis, kurie ir man padėjo suprasti, išmokti tos principus, sužinoti, kaip viskas veikia gyvenime, kad galėčiau gyventi tos dalykus. Ir baimė irgi, 10 metų bijau šokti parašiutu ir dabar turiu parašiutininko licenciją per 3 ar 4 savaitės, netgi 6, per 6 savaitės nuo to, kai aš pradėjau dirbti būtent sistemingai ant baimių savo, ne, bum, žodžiu, visą tai vyko. Tai mokymai yra sudėta, mokymas yra viskas, ką aš žinau, ko aš noriu lietuviams pasidalinti ir noriu, kad jie gyvenime ką tik noriu pasiektų. Ir kitas dalykas, antras, tai yra tiesiog, jeigu mokymų tau nereikia ar neįdomu, ne, ar tu mano sitraukas ir niekada nesidomėjai mokymais, tiesiog gali patsidėkoti. Aš tiesiog jau įpradęs yra finansiškai, aš esu įpradęs, kad darai ką myli, tiesiog ir tu, žinai, kažkam sukuri vertę ir tiesiog, jeigu jie nori, jie gali tau atsilyginti ar padėti ir prisidėti prie tavęs, prie tavo svajonių, tavo dalykų gyvenimo, tu jiems padedi. Tai yra du variantai, ne? Yra 277 eurų, yra paketas mano visų mokymų, kurie realiai, jeigu kas nors ėjo tos mokymus, pirko, kainavo virš 2000 eurų. Ne, vien tik tai vieni mokymai, atsimenu, buvo 700 eurų, iki 700 eurų, tikrai. Daug, o šoka, daug vertės yra. Ir kitas dalykas, jeigu tiesiog nenori tų mokymų, tai ir dar beje, prie 277 pridėsiu asmeninę 30 minučių konsultaciją, tam, kad tiesiog parodyčiau, žinai, ko tau galbūt, žinai, pamatytume, ko tau tiksliai reikia, žinai, ko tu nori, kas tave gyvenime veža, arba kaip, ko žinai nežinai, ir parodysiu mokymuose, kurioje vietoje tada žiūrėti visus tos dalykus, mokymuose būtent, kad įgyvendintum, žinai, bet tu turėsi sistemingai, ką tau reikia daryti ir po to, kaip tai daryti bus mokymuose. Antras dalykas tiesiog tai yra padėka Ramūnui, ne, ten galėsi pasirinkti sumą, tiesiog pervesk kiek ir, mano, tie visi, žinai, pinigai eina vienur, tai yra eina svajonių gyvenimui, ir augimui, žinai, ir dalinimusi tuo su kitais, tai jeigu tu nori prisidėti prie, žinai, ne mano svajonių, bet prisidėti prie žmonėms įkvėpimo, kad ir toliau semčiau, žinai, prisėmė į Tenerife, dabar išvažiuojam, tai ten irgi daug dalykų darysiu, bet jau angliškai, tik angliškai, tai tiesiog nuorodą pačioje, tai pasirink būtinai vieną, jeigu tu čia jau esi, pasirink vieną iš tų dalykų. Ir kad ir koks dalykas, kad ir kurį pasirinksi, nesvarbu, svarbiausia, kad tu prisidėjai prie kažko daugiau negu tu ir aš. Prisidėjome, paleidome žinutę, įskleidėme žmonėms, praplėtėme akis, atmerkėme akis ir padėjome jiems geriau gyventi. Va čia ir yra toks pointas, okay?